Šiandien turiu labai labai ypatingą svečią, tai yra verslininkas, autorius, lektorius ir kas labiausiai man patinka saviugdos treneris, tai mūsų labai gerai pažįstamas Jevgenijus Černys. Labas, Jevgenijau, kaip jį laikaisi? Ups. O, super. Labas, draugai. Gediminai, gerai laikausi, patenkintas, esu, kad čia. Mes kada matėmės? Sausio mėnesį, ne? Su taip, mano. Taip. Jau mes jau čia, jau daug visko įvyko. Tai va, tema labai įdomi šiandien, kaip pakiltų kitą lygį. Tai man šitas, aišku, domenas turbūt tikėtina visą gyvenimą. Tai super, super. Taip. Tai va būtent, kas tai yra? Ar galėtum papasakoti mums šiek tiek, Jevgenijau, kas yra tas asmenybės mastelis, kaip jisai nustatomas, su kuo jisai valgomas ir panašiai? Nu, žinai, čia taip užklausiai, nu, aš čia taip jokauju, tu supranti mane, bet iš esmės, žinai, atrodo, kad kitiems žmonėms galbūt, kad žiūrė šitą video, atrodo, kad to kažkas žino, su kuo tai valgoma, kažkas žino atsakymą, ne, kad vat, žino, vat, tai jeigu kažkas žinotų, kaip kitiem aukti, arba kaip garantuotai pataikyti Forbes, ne, ar ten, tai vat, kažkas toks vat, atsakymas, tada būtų super. Bet mes renkame tą informaciją po žipsnelį, po kiekvieną dieną, ją bandu panaudoti, kažkas mums veikia, kažkas ne. Todėl, aišku, mes dalinamės tą patirtimį, tikėdami tom, kad tai padės ir jums, pagerins jūsų gyvenimą. Tai negalėsiu trumpai atsakyti, negalėsiu atsakyti trumpai, bet, nu, bet privalėsiu plačiau šiek tiek. Tai pirmiausia, svarbu, kokia jūsų gyvenimo trajektorija. Nes jeigu kalbėti apie Bilo Geitso, nu tai jis vienaip matotų tą asmenybės augimą, ne, progresą ir sakytų, man aš turiu tik 100 milijardų, žinai, čia nieko tokio, aš noriu išgelbėti planetą nuo kažko, kaip pavyzdys. Ir jokie tokie kriterijai. Taip. Aišku, aš ne Bilas Geitsas, labai toli dar iki jo, labai netoli, labai, bet, nu jo, bet iš esmės mes visi žmonės iš ten pat kylė, negimėm tikėtina niekas ten kokioj ten oligarchų šeimoje ar dar kokio nors, tai tikėtina, kad jums bus artima tai. Bet vis tik reikia suprasti, nes viskas prasideda nuo tikslo, nuo ten, kur jūs norit eiti, tas gyvenimo kelias, ne, ir toliau reikia sakyti, aš noriu gyvenime suprasti, ką aš galiu. Aš noriu sužinoti, koks mano potencialas, aš noriu niekada nesustoti, ir va dabar aš galiu tada pasakyti, jūs suprasite, kaip aš mastau ir kas man yra augimas, kas yra tas matojimas, bet dabar galiu suprasti, kad iš tokio žmogaus, kaip aš, kuris nori to ar to ar to, galima tikėtis tokių dalykų, ne? Jeigu jūs turi skirtingus tikslus, skirtingus norus nuo maniškių, jums gali netikti ta strategija, jo, tie tokie priemonės ir veiksmai. Gali netikti, bet, nu, bet vis tiek jie veikia. Tai man pirmiausia, turbūt galbūt ne kaip nustatoma, o svarbiausias yra matas. Aš pats esu ir parašęs, ai, šiandien dovanų pasakė, kad bus dovanų nuo manęs. Dar ne, pasakė. Draugai, visų pirma, jeigu turite klausimų Jevgenijui, būtinai rašykite juos į komentarus. Geriausias klausimas gaus Jevgenijos pirmąją knygą PDF formatu, tai galėsite paskaityti. Taip pat, jeigu manote, kad gausite vertės iš šito mokymo ir jūsų draugai gaus vertės, būtinai pasidalinkite šiuo video. Net nebijoju, kad jums ir jūsų draugams ir komandos nariams tikrai bus naudinga informacija šiandien. Ir jeigu žiūri įrašą, video parašyk į komentarus įrašas, jeigu esi naujas arba nauja, jeigu pirmą kartą matai šį nuostabų žmogų, parašyk naujas arba nauja. Gerai, ačiū. Tai pavyzdžiui, vat, pavyzdžiui, aš parašiau čia antrą mano knygą. Šį kartą nepadovanosiu, kitą kartą padovanosiu. Super. 16 taisyklių gyvenimo, ne? Ir aišku, jos apibūdina nu tai, ką aš darau, kad pasiekti ir ateiti ten, kur aš noriu. Bet pirmiausia, kur aš noriu ateiti. Todėl grįžtant, kaip matoti. Tai yra tame klausime atsakymas. Jūs turite turėti, susikurti arba kažkur pasiimti lentelę asmenybės masto. Lentelę. Ta lentelė yra, pavyzdžiui, armijoje. Yra majoras, generolas, pulkininkas, akivaizdu, ne? Ten koks nors ten sportas, ne? Kandidatas į meistrus, taip toliau, ne? Nu, kaip pavyzdys, ne? Yeah. Ten gal politikui kokio nors, ne? Ar valstybiniai, jo, bet vat asmenybėj nėra dar sukurta.
Aš mokymuose sukūriau, nes aš supratau, kad aš be to neaišku, kas aš esu, kur aš laiptukė, su kokiu man žinių reikia, nes trečiokui reikia trečios klasės, ne, žinių mokymų, dešimtokui, nu, raidagi, panašiai visų, keliai skiriasi. Tai vat reiškia, pirmiausia, ką aš daryčiau, tai aš surašiu, kaip aš save matosiu, pagal ką aš matosiu save. Ir tada daug aiškiau, kaip aukti. Nu, jeigu aš noriu kariuomenį. Jo, pavyzdžiui, savizduokit, gyvenimas yra kaip kariuomenė, aš noriu būti generolu, ar ten maršalu, ne, bet tarkim generolu, aš turiu nuo kažko pradėti, aš neturiu gauti savo žinių, skaityti knygos, kurios skaito pulkininkai, aš neturiu mokintis to, ko mokina pulkininkai, tai būtų pažeidimas kažkoks, nu tiesiog aš tiek nesuprašiu. O bet aš turiu būti eilinis, ten paskui kas ten, leitinantas, kapitonas, majoras ir taip toliau. Ir tada toks adekvati tokia raida ir aš galiu šaukti. Ir čia yra didelė problema, Gediminai, jaučiu tą matai irgi, kad dabar tas srautas informacijos, kuris mūsų išplūsta, kiekvienas žmogus, YouTube'as, Google'as, Facebook'as, ne, jis, nu, jis įgi netrinka taip, a, čia tau, čia tau, čia tau, ne, kaip mama sako, čia tau valgyt, tu šitą. Arba atrinka tas, kas patogu kompanijom, kurios reklamą perka. Taip, nu čia jau, jo, jo, taip, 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 manipuliuoti, jo, ten visi tie dalykai. Ir va čia yra tokia problema, tas tarvoto lavina užgriūna. Mes įmam tą informaciją, bandom ją, jinai mums neveikia. Nes mums yra netinkam. Ir mes sako, mokymai še, knygos še, niekas nepadeda, visi pudrina smegenys, čia bando kažką parduoti, man tai neveikia. Čia kaip tu vat, sakai, jo, kas nesažininga elgis, ar dar kažkas, kas nemyli to kliento žmogaus arba jūsų. Ir jis, nu, belia kažkam iškyst, šiandien man gerai uždirbau, viskas. Nu, bet aišku, jis nieko nepasieks. Tai vat mano šitas pirmas. Kaip ką manai tu, kaip tau? Man labai patinka šitą idėją, bet tada klausimas, manau, daugumai žmonių atsistos, o tai kokią lentelę tu naudoji? Pagal kokią lentelę tu judi į priekį? Nors susikūriau savas lentelės. Jos yra mano mokymuose savykdos ABC. Čia 3 mėnesių kursai. Nes aš viską, ką praeinu ir pabandau, aš atiduodu. Taip. Kai ką nemokamai daug duodu, kai ką nu, negaliu. Bet nesenai čia padovanojo krizės tokia atveju, 100 laidų savo, 100 valandų mokymų. Tai pagrindinės lentelės yra toks, yra žmogaus raida. Tai yra tokios pakopos. Nu, tarkim, labai sėkinga visiems. Pirma pakopa, tai yra nežiniukai. Oi, visažiniai. Visažiniai, tai yra, kad suprasti, kas yra kas. Ir aš kažkada buvau visažinis, nes aš tokiu aplinku ir ką, aš žinojau, kad kodėl man nesiseka, kodėl mane moteris ten negerbė, nemyli taip, kaip aš noriu, kodėl nėra pinigų. Aš viską žinojau, kas kaltas dėl to, ne aš. Bet tik ne aš. Aš viskas gerai su manim. Ir vat visą žiniai. Po to, sekantis laiptukas yra nežiniukai, kad tu pradėjai suprat, palauk, o tai gal yra kitaip ir supranti, kad nieko nesupranti. Kad lygtai turi išsilavinimą, diplomą, ne, ir taip toliau, nu, lygtai normalus žmogus, laimės nėra, sveikatos nėra, pinigų nėra ten, nu, ir kažkoks. Taip. Po to tu ten tampi mokiniu, po to jau mokytojų, tai reiškia, jau tu ant tiek įgūdės, nu, ir tokia raida ir toliau eina. Super. Kaip pavyzdys. Super. Po to man yra labai svarbus dalykas, vienas iš matų, tai yra pusiausia balansas gyvenime, ne, reiškia, žmogus, man, aš niekada nesimokinsiu žmogaus, nu, tas niekada, bet aš stengiuosi surasti, ko atmesnį šitos tokios nu, lentelės, sakykime, ar tokių sąlygų žmogaus, korčiau. Tai reiškia, kad jis turėtų puikiai sveikatą, kad jis mylėtų žmonės ir save, kad jis gertų kitus ir save, kad jis būtinai norėtų daug pasiekti, bet padedant žmonėms, nešant naudą, turėtų puikius santykius, nu, pagidautina, turėtų ten šeimą, vaikų, gerai uždirbtų, ne, kurtų kažkokius gerus projektus, produktus, darytų tai toliau, būtų viešas. Nes nebūtų slaptas, ne kaip būna, aš nemėgstu viešumą, ten kažką bizniauja, ne? O tai ką tu slėpėsi, jeigu tu tą, ką darai, yra gerai, tai kodėl tu bijai? Nu, klausimas iškyla. O kodėl? Mes su tavimi nesislėpiam, ne? Tai, ką mes darom, tikim. Tai kodėl mes dabar turim sakyti, man čia kaip nesuprato. Tai vat, man va šitas kriterijus labai svarbus. Kažką aš pastebėjau, kad va būtent tavo, kai tu apibūdini, tai yra visapusiška sėkmė, nes dažnai pastebiu žmonės, kurie yra nebalansę, reiškia, vienoje sferoje jie žiūri susikoncentravę ir gauna labai gerą rezultatą, bet kitose sferose ne kažką. O iš tikrųjų, norint to, kaip sakant, kelti tą mastelį, reikia visus tas dalykus kelti, ne tik tai vieną ar ne. Žinai, aš, matai, aš analizuoju tos trumpalaikės sėkmės, ne? Sakykime, man patinka ilgai laikai, ten Buffett'as,
jo, ten tarkim, nu gerai, Elonas Maskas, S. lyginai, ten Billas Gatesas, ne, nu tokie stambios asmenybės, nu, aš kalbu apie jos, tik nes jūs visi žinot, bet kad suprastumėt palyginimą, aišku, aš mažesnius. Aišku, jie nėra idealūs. Ir patyrė ir skirybų, ir sveikatos sutrikimų, ir krizių, ir bankruoto, viskas ok. Bet jeigu aš analizuoju jų gyvenimą ten 20, 30 ar 50 metų, ne, ir tada, nes trumpalaikė sėkmė viskas ok, tu čia gali uždirbti pinigų, atsisakydamas sveikatos santykių, ten išduodamas draugus ir taip toliau, tu atrodo likti kaip ir toks sėkmingas ir fainas. Bet taip grįž, ir tu nukentiesi vėl, nu tiesiog bus problemų. Arba tu pas tave ten likti tu vedės, pas tave vaikai, taip gražu, vaikštai parke, o po to vaikai auga, pinigų neturi. Jie ten, nežinau, su tunde bendrauja, komunikuoti nemokia, emocijos intelektas silpnas, pradedi depresuoti ir taip toliau, taip toliau. Prasigeri, ten dar visokių dalykų būna. Taip. Ir va tas disbalansas, turėl geriausiai žiūrėti tai ilgalaikiai tokiai perspektyvoj, ar tas žmogus, nu sakykime, ką transliuoja, tą daro, įgyvendina savo prognozijas, nebūtinai tobulai, bet jis bent juda ten, kur jis kalba. Taip. Nes dažniausiai žmonės, aš nežinau, man toks vizas, kad labai, labai kartais. Dėl to, gal mes ir darom tą šviečiam, žinai, kad padėti. Taip, taip neturėtų būti. Žmonės neturėtų taip gyventi. Taip. Ir kadangi ir tu dirbi su daug žmonių, ir man tenka dirbti su daug žmonių, kurie bando kažką daryti. Ir vieni žmonės yra nesėkmingi. Sakykime, jie dar nepasiekia labai aukštos sėkmės ar versle, ar karjero ir panašiai. Ir jie sako, va, kaip rasti tą motivaciją, žinai, judėti į priekį. Kita grupė žmonių yra, kurie jau labai sėkmingi. Sakykime, kaip ir pats, esi labai sėkmingas, daug pasiekęs ir versle, ir savigdai ir panašiai. Kur atrodo jau, nu, kur dar čia, ko dar čia norėti. Tai kas tave asmeniškai skatina toliau judėti į priekį? Nes kitas sakytų, ko jam dar reikia? Pinigų turi, visko turi, kaip ir save jau išlavinęs panašiai. Kokio velnio dar ardytis? Nu, matai, čia va ta pradžia, kai aš sakiau, reikia įsiaiškinti iš tikrųjų, kur tu nori atsidurti, kur tu nori eiti ir kas tu esi. Ir iš čia ir iškyla tos, kai mes šito nesigilinam, mes sakom, baigsiu mokslus, nu, užkalsiu babkių, pastatysiu namą, ten vaikai išauks, bet visi tai bando gyventi paskutinius 100 metų ir pažiūri. Žinai, 7% skirybų, dabar dar padaugės, nes dabar sėdinami visi. Aš girdėjau, nejuokinga, aišku, bet kad smurtas namuose, smurtas šeimoje, kyla į viršų ten astronomiškai. Nu tai aišku, alkoholis, supranti, ką sėdėti, vairuoti nereikia, geria, pykstasi, nes nu, baisu, negirdėjau šitą, nenoriu girdėti net. Nu, iš tikrųjų, ką nenori, vat mes dėl to ir tai darom, tas visus mokymus ir visą tai. Taip. Palauk, primink man dabar. Tai judėjimas į priekį, kur tavo motivacija, kur tavo vizija, galbūt ką tu nori nuveikti gyvenime, koks tavo planas? Nu, aš iš tikrųjų labai galim irgi daug kalbėti, bet mes čia galim dažnai iki 3 nakties kalbėti ir bus įdomu, mums tai tikrai kas čia yra. Bet žiūrėkite, tai labai paprasta. Vat, pavyzdžiui, yra žmogus, nu, du žmonės yra va čia. Vieno svajonė čia, o kito ten, kuris laimingesnis, tas, kurio svajonė arčiau. Logiška. Tai kito ten, kažkur ten, ant tiek toli ir aukštai. Atitinkamai, nu šitas žmogus, jis artėja jau ir sako, kaip ir kas tau. Nu, aš taip toli iki savo svajonės, taip toli, kad tiesiog krausiuosi iš proto. Ne? Nes svajonė yra ten x100 nuo šitos svajonės. Be abejo, nu, tie žmonės sako, kas, rimtai, nu, sako, kam tau tiek, ne kam tau, kodėl, kad tau negana, tai nusiramyk, ne tame laimė, ir tai darau. Taip, jiem. Taip. Mesgi netinam, Gediminui su tam ir sakom, ką, davai, tu gali daugiau, kur žmogus sėdi, jis išėpęs, jis patenkintas, jam yra gerai, jis kaifuoja. Nu, visk, okay, norėsi daugiau, teik pas mus. Taip. Ir taip pat, žinai, man asmeniškai, kai man, žinai, užduoda tą klausimą, arba kai girdžiu žmonės klausiant apie tai, kad, žinai, o kam, nu, tu uždirbi normaliai, tu jau pasiekęs, kam tu dar darai, kam tu dar sėki. Žinai, pas mane yra visą laiką atsakymas paprastas. Paskutinį kartą, kai aš patikrinau, vis dar yra žmonių, kuriem reikia pagalbos. Paskutinį kartą, kai patikrinau, vis dar yra žmonių, kuriem trūksta kažko gyvenime. Tai iki kažkurio lygio tu darai. Kad save, žinai, dėl savęs, kad apsaugoti, kad, žinai, turėtum namus, tatatą paskiau, jau prasideda kitoks idėjas. Ir jeigu tavo yra tas tikslas padėti kitiem, tai tu niekada nenustosi, žinai, nes čia tas pats kaip smegenų chirurgo paklaustum, o tai kiek dar operacijų darysi? Kiek galėsiu, tiek darysiu visą likusį gyvenimą, nes tai yra mano profesija, kurią aš pasirinkau. Tai ir
tu sukūrei kažką unikalaus, kažką labai įdomaus, būtent, kas vadinasi Alliantium, būtent tai yra saviugdos ekosistema, saviugdos mokykla žmonėms. Tai ir aš esu pamišęs dėl saviugdos skaitimas, žiūrėjimas, ypač dabar yra, sakau, saviugdos aukso amžių, žinai, ir sėdžiu namuose vieną po kito kursų, žiūriu informaciją, naudoju ir panašiai. Tai tavo nuomonė, kiek saviugda yra svarbi asmenybės mastelio kelime į viršų, judėjime į priekį kaip žmogui? Nu, yra tokia. Okay. Mes žmonės, ne, mes turim tokį kaip evoliucinį pranašumą, tie, kas dabar va čia gyvi ir va tai žemė lygė, išlygė, laimėjo prieš kitus evoliucinę prasme, ne, kodėl? Nes mes siekiam daugiau, mes darėm, mes evoliucionavom, ta žodis ir evoliucionavo labai tinkamas, tai yra augom, progresavom, atitinkam, mes aplenkim kitus. Ir mes atėjom į tokią amžių, kai mes gyvenam taip gerai, kad evoliucija iš išorinių dirgiklių, tai yra išorinių dalykų, ne, išgyven, mamutas tave užpuls, tigras, ten apsigint, pasatyti trobą, kad ten vaikai nenumirtų iš bado, ne, tokių išorinių nėra. Ir va tas aukso amžius, tu sakai, gerai, kai tu jį suvoki. Tu suvoki, aš suvoki. Nes realiai, atsiprašom, pilna visko. Taip. Tik kaip? Ir čia gaunasi taip, kad aha, tai reiškia, žiūrėkit, kaip įdomiai, šiaip pasaulis evoliucionuoja ir auga, ir neklausia jūs, ar jūs nenorit, pauzę paspaudžiu, aš noriu tai pagyventi savo, ne, neišeina. O dirgiklių, tos išorinių tų pamokų, nu, kaip ir nėra. Nu, jis būna, bet rečiau, nu, va dabar krizė, tai dabar, jeigu atlyginimą nemokės, tai ką daryti, nu, va dabar, bet tai čia kas 10 metų, 15. Tai išorinių nėra. Ir lieka tik vienas vidinis sprendimas, užsiimt saviugdą, kad to aukt. Taip. Kad neatsilikytų evoliucionuoti. Nes su paprastymus atrodo taip. Jūs auksit vienai per kaip taip, draugai mano mėly, bet arba per prievartą, tai yra pasaulis jums problemos kels, arba patys nuspręsit. Mes labai rekomenduojam, už tave pasakau, žinai, patys. Tikrai, nes kai sakai... Nelaukit. Žinai, žmonės, kai kurie būna užstrigę gyvenime, žinai, kur, nu, va taip noriu, kad daugiau uždirbti, bet niekaip neišeina, noriu pakilti pareigose, bet niekaip neišeina, ir jie užstrigę toj pačioj situacijai, ir dažnai sako, kad priežastis, dėl ko jie užstrigę, kadangi, kai gyvenimas tave nori išmokyti pamoką, jis tave vis gražina į tą pačią vietą, kol tu išmoksi tą pamoką, tai jeigu tu pats savęs neevoliucionuoji, tai tada gyvenimas ras būdą, kaip tave išjudinti iš tos vietos, sukurdamas tavo problemas, tai kas yra tikrai. Žiūrėk, Evgenijau, tu esi protingas žmogus, tu turi supratimą, tu turi daug kontaktų, tu apskritai verslo industrija, apskritai pasaulyje. Ką tu matai dabar su šita dabartinė situacija? Nes vieni žmonės jau statosi bunkerius, konservuojasi produktus ir stato kuolus nugalastus, kiti sako, čia nesąmonė, eina toliau į parkus ir su žmonėm trinasi. Kur tavo nuomonė, kas dabar vyksta, ko mes galim tikėtis, ir ypač čia diduma žmonių, kurie žiūrės, aš net nebėjau, yra daugiau linkę į verslą, į panašiai, kokios prognozės, ką žmonės tavo nuomonė turėtų atsižvelgti ir daryti šiuo metu, kad pasiruošti ar progresuoti toliau į priekį? Nu, negaliu nepareklamuoti, kad teikit, pažiūrėkit mano YouTube'ą, 5 metus atgal, ar aš viską sakiau, kad tai bus. Mes ėjom prie tai, evoliucija vyko. Kodėl aš tą suprantu? Nes aš domiuosi, kas vyksta su žmogaus raida, ne, su civilizacija ir taip toliau. Todėl, nu, kaip ir aišku. Aišku, aš nežinau, kad būtent taip bus. Vat būtent taip. Nes evoliucija, prasme, arba žemė, arba čia dievas, ar visata, ar kas tik norite, be sąmokslo teorijų, ne, tai, nu, jie nelabai svarbu, kaip mūsų tako. Tai čiumpa tai, kas patogiausia, lengviausia. Dabar gamtai geriau, jo gamta valosi, ten viskas atsistato labai greit, tik kaip ir iš gamtos tos evoliucinės prasmės, iš vis šeroja, žinai, o kad mes to mokinkitės. Jeigu dabar rimtai taip pakalbėt rimčiau, tai aš galiu tik pasakyti, gal didžiausias problemas, kokias dabar gali žmonės padaryti šiuo metu. Pirmas dalykas, jūs galite laukti. Tai čia yra blogiausias. Pirmo vietoje, pagal blogumo, ką jūs galite padaryti, jūs tikitės, kad viskas tuoj grįš ir bus viskas, kaip buvo. Nebebus jau viskas pasikeitė. Mm-hmm. Antras dalykas, jeigu jūs galvojate, kad tarkim, jūs ten grįžti darbą ar taip toliau, ir ten viskas kažkaip tai taip, bus taip pat tam prasme technologiška ar kažkaip,
kad žmonės eis į restoranus ir toliau. Gal ir eis po 2-3 metų. Nes čia iki kokio bus, nu, iki sausio bent jau bus viskas tai, kas dabar vyksta. Tai reiškia, jūs turite suprast, kad jūs įžengsit į visiškai naują pasaulį. Bet kai, jeigu jūs dabar lauksit ir žengsit, jums reikės dar 2-3 metų adaptuotis. Tai. Jūs turite tai suprasti ir dabar galvoti kiekvieną dieną, kaip aš gyvensiu tą naujam pasaulį. Kiekvieną dieną. Jeigu sakyčiau, kad man labai jau ten aišku, tiesiog aš taip jau, man nepasikeitė nieko. Bet kaip gyvena naujam pasaulį, aš nežinau irgi. Aš pasidalinsiu, jeigu žinosiu. Bet tiesiog aš žinau, kad bus panašaus ir mano gyvenime nepasikeitė nieko iš esmės. Tai. Bet kaip išnaudoti naują pasaulį, aš dar nežinau, kaip išnaudoti. Kitiem, aišku, čia proveržys, čia veda diskusijas, dirbo online, jiems čia, wow, ten LinkedIn'as pilnas. Tiesiog aš tai darau ten tiek metų, ne, o jiems, nu, aišku, jiems atrodo, kad pasikeitė, bet čia jau dinozaurai. Aš jaučiu, kad dabar čia jau ne. Influenceriai, visi tie, viskas, čia jau dinozaurai. Kažkas naujo bus. Kažkas bus naujo, kažkokie dalykai. Čia dabar, žiūrėkit, dabar mes kas sėdim čia, čia jau ir praeitys. Supranti, jauti, kad tai jau taip ir ilgai vyksta, kad tai būtų ateitis. Mes kai kalbame apie ateitį. Žinoma. Tai buvo šiandien. Ir mane tai labai įdomu, ir aš nežinau, ir aš, ne, atsargiai, kiekvieną dieną mastau, kasgi ten, ir dar aš nematau šviesos. Aš nematau, kas bus. Kažkas technologinio, kažkas labai efektyvaus, greito, tikslinio, pataikinčio kiekvieną žmogų tiksliai jam. Kažkas tokis hybridas, kaip tarp aš nežinau, kokio nors ten, nežinau, Google, Facebook, Instagram, YouTube, kažkoks toks hybridinis, kažkoks gyvenimo modelis, kai jūs turėsite mokėti per mažai veiksmų, per labai trumpą laiką, padaryti didelį, nu, didelį daug veiksmų, nu, veiksmų net nepasakysi, bet didelį efektą, didelį darbą, tai. Turėsite būti labai efektyvus kaip asmenybė. Toliau, jūs dabar vieni ir tai bus. Jūs vieni kariai. Aš iš vis toks komandinis žmogus, turim nesi, kad man reikia žmonių, viskas, ne. Bet, nu, aš visus lavinu būti savarankiškais visada, kad tu pats savo, ta uždavis priklauso tik nuo tavęs, aš kalbu apie tai jau 5 metus paskutinis, tai čia jau faktas jau dabar, jūs jau jaučiat, o ne bus tik tai nuo jūs. O tai visuojat, nu, va, tik tai nuo jūs. Jokio ten minimumo garantijų nieko. O netitinka ir to iš darbo išėjo. O turi tokiam ruoštis. Tai. Nu, dabar jau taip, kaip aš gyvensiu tame. Jau neišėjus nusimūlinti, pasėdėsiu, šefas išėjo ten, pažiūrėsiu Facebooką, atlygimą gausiu, pripjausiu grybo darbę, pavėluosiu ir vis tiek atlygimą gausiu. Nebebus. O kada tai nebebus ir jums tai pranešu, bus vėlų tai koreguoti. Tai bus didžiulis jums stresas, bus didžiulis problemos. Nes per dieną taip negali, tai gal geriau dabar jau save transformuoti, jau pradėti va dabar taip, jeigu jūs dar dirbat, tai davai pradėkit dirbti taip, kad jūs atviri. Paskambinkit šefui, sakykit, įjunkit kamerą, aš sėdžiu, dirbu, žiūrėkit, stebėkit mane, kaip aš gerai dirbu. Super. Draugai, aš tikiuosi, kad jūs gaunate vertės. Aš jau nežinau, kokias 3 idėjas gavau, apie kurias bus galima video padaryti. Jeigu gaunat vertės, jeigu gaunat naudos, parašykit, kad bingo, arba kad gaunat naudos, pasidalinkit šio video. Net nebejoju, kad kažkam kitam bus taip pat naudingas. Evgenijau, taip pat didelė dalis žmonių, kurie žiūrės šitą video, kadangi tai, ko aš verčiuosi, būtent yra mokau žmonės kaip tinklinių marketingų užsiimti, kaip tai daryti profesionaliai. Kokia tavo nuomonė apskritai apie tinklinį marketingą ir ypač su dabartinė situacija, kur viskas juda ir kaip viskas vyksta. Aš turiu savo nuomonę apie tinklinį marketingą, bet noriu išgirsti tavo ir aš net nebėjau žmonėm būtų įdomu sužinot, ką tu manai apie tokį būdą užsidirbti pinigus. Nu, labai mano nuomonė įdomi tau irgi turėtų būti, nes aš nesu MLM iš vis, nu, specialistas, ne? Su taim čia net nėra lyginti, bet aš už tą toks paprastas tas vartotojas ir paprastas verslininkas, ne? Nu, paprastu, aš tavęs nepavadinčiau jokios sferos. Nu, jo, bet iš tos pozicijos, ne iš ten. Nu, iš tikrųjų, nemeditavau tą temą, taip, žinai, iš tikrųjų, va, tai tą naują pasaulį, nes aš visada buvau už MLM, tik tai, aišku, ne už sąžiningų žmonės, žinai, nes kas gali būti geriau, kada tau yra veidas, nu, pirminį, kad tu turi kas atsakingas už to produktą. Nu, tu maksimai nupirkai surelį, atnešiu, o ten nežinau. Nu, atidarai ir ten blogas. Ir, nu, ir tu pyksti ten maksimus. Bet kai kažkoks žmogus padarė klaidą. Gal idėja. O MLM'e tu žinai, kas padarė.
Ir todėl tai didžiulė atsakomybė. Ir tik tai tas, kuris prisijama ją, tas, kuris sakys, ne, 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 aš to neiškyšiu, neparduosiu, nereikia tų, aš su tavim gyvensiu, tu mano šeima. Aš su tavim eisiu per gyvenimą, aš padėsiu, rūpinsiu su tavimi. Būsiu kartu. O ne ten kažkur, jo, sugadinai, sulaužiai, padarė beliokį, ai, nematys dzin. Ne, nu, bet kokį, žiūrėkit, viską, ką jūs darote, jūs darote dėl žmonių. Jeigu jūs ten kažkokia kėdė, va, aš sėdžiu ant kėdės, kėdė kažkas daro ir ten, bet ant kėdės gisidė žmogus. Ir arba aš džiaugsiuos, kad sėdžiu man patog, arba aš keiksiu, sakysiu, kokį šią padarė tas meistras, arba įmonė, arba yra kažkas. Tai vat MLM'as kas yra, vat man tas visada patiko. Nes yra, kaip sakant, nu, ir ka, kam sakyti ačiū, nu ir ką, keiksiu, normal, gerai. Ateitis, nu, šiaip, žinai, šiaip iš tikrųjų, jeigu taip žiūrėti strategiškai, tai aš manau, kad MLM'as atverė duris į, nu, labai prisidėjo prie būtent to atvirumo versle. Tuo, kad tu matai veidą. Nu, veidus, daugybė tų veidų, žinai. Tu nėra, tu neperki brendo. Ne, ten visi tie žinomi brendai, kur per metų. Tu perki žmogų, tu perki, vat, kas tau kreipiasi, kas tai palaiko. Nėra taip. Yra brendai, kur tu perki, ne. Ir tiesiog, nu, tu žinai, kad ten gera firma, ar rūba, ar kažkas ir viskas. Tu neperki dėl to, kad tai yra Jonas, ar Petras, ar Marytė. Tau, vat, žinai, gerus marškinius tau parduoda, arba atneša, rekomenduoja, ar kažkas. Ir aš manau, kad MLM'as padėjo iš visų tokiam visiem verslam, visiem darbam, produktam tapti tokiais, kad atsirastų žmogiškas, nu, žmogiškumas, ne, veidas atsirastų iš to daikto. Tikrai, nes, aš žiauriai džiaugiuosi. Tikrai, anksčiau buvo gamyklos, pramonė. Aš žiauriai džiaugiuosi, kad tu tai pasakai, nes aš būtent panašų postą, kaip tik padariau neperseniausiai, kad, žinai, žmonės ieško to automato dažnai, žinai, versle, kaip viską automatizuoti, bet būtent didelė dalis tinklinio marketingo ir yra tas asmeniškumas. Va tu žmogus, kuris nesi tinklinio marketingo lyderis, bet va tu ir būtent tai ir paminėjai pirmiausia, būtent tą asmeniškumą. Ir to žmonėm reikia, nes jie dažniausiai neprisijungia prie produkto ar prie kompanijos, jie jungiasi prie tavęs, kaip prie žmogaus, jie nori su tavim kartu dirbti. Ir aš mačiau statistikas, pavyzdžiui, dabar rodo būtent Google paieškos, pavyzdžiui, darbas iš namų, ten work from home, dabar išaugo per paskutinės kelias savaitės ten ar 300%, nes paprasčiausiai, tai va, aš suprantu, kad vyriausybė sako, dirbkit iš namų, bet jeigu žmogus yra mūrininkas, jeigu žmogus yra padavėjas, barmenas, virėjas ar panašiai, kaip jam dirbti iš namų. Jisai dabar sėdi namuose ir jisai nėra tas žmogus, kuris sėdėdavo teliką, žiūrėdavo keurą dieną. Tai produktyvus žmogus, kuris dirbo sunkiai, jisai nebijo darbo taip, bet jis dabar sėdi namuose viskas, jis neturi galimybę save realizuoti. Ir būtent visi šiti žmonės dabar pradės ieškoti kažkokių kitų galimybių dirbti iš namų. Kas atveria mums duris būtent tinklinė marketinė, kaip sakau, dabar vėlgi padėti jiems žmonėms. Nes kartais žmonės galvoja, kad, o čia, žinai, jeigu aš dabar siūlysiu žmonėms savo verslą ar produktą, tai čia žiūrėsi mane kaip į kokį grobuonį, žinai, kad aš čia bandau išnaudoti situaciją ar panašiai. Mano nuomonė tai yra, tu bandai padėti žmonėm, kurie yra situacijose, kur pinigai nustoja jiems ateiti, o už namą mokėti reikia, už taip tau, nes čia vėlgi žmonės gyvena iliuzijom, kad, oi, čia užšaldys palūkanas, paskolų bankai neims, darbdavys mokės atlyginimus. Kiek jūs įsivaizduojat, tai bus? Aš nenoriu leisti tą tiemą, čia reikia atskirą laidą daryti. Čia kas vyksta, tiesiog kosmosas. Jūs nesupraskite, kad mūsų valstybė, nu, kas Lietuvoje gyvena, jinai bankruoti. Tai tiesiog neturėkit iliuziją. Nu gerai, dabar rinks baudas iš jūsų. Nes aš Lietuvoje negyvenu dabar. Rinks baudas. Mokės, iš tų baudų mokės vat kažkas ten. Nu, žodžiu, kosmosas. Žiūrėk, ne, tęsim tą temą. Man įdomi, žinok, iš tikrųjų, galbūt čia reikia, kad aš vat neturiu atsakio, bet man taip, žinai, žiūrėkit dar koks dalykas yra, žinai. MLM'as, tinklinė rinkodara. Jūs neturite grįžti į ją. Jeigu jūs dabar, vat, naujokai, jūs turite eiti tą naują pasaulį, kas bus su ją? O realiai, nu, nelabai aišku. Nelabai aišku. Nes kodėl? Pasaulį, aš pasakysiu, kas kodėl buvo aukso amžius, MLM, po to buvo tarpsnis, dabar neaišku, kas bus, vat taip sakykime, ne? Nu, aišku, čia tokios milijardinės kompanijos, tai čia tyvi mano, vis 98 milijardai jau bus žmonių, tai bus 10, bet koks dalykas, labai pasaulis pagreitėjo, ir žmonės neturi laiko va tai komunikacijai. Čia negerai, neblogai faktas. Ir atitinkamai, kai tu ateini ten į pigul, tai ar kas, nu ką jūs žinote, kokios, ne, ten, viš, ar kas, tu ten, tuk, viskas. MLM žmogų gerai,
bet ne visi tinkama. Tai jeigu MLM pavirs va tokių greitų produktų, a jau yra tokie dalykai, ten akcijos, ten Bitcoin, ten kriptovaliutos, auksai, ten, nu, prigalvoja. Nu, aš ten nelabai pasitikiu tokiais, kur nėra jokių produktų už tai. Jo. Bet, nu, aš negaliu ir apkalbėti, nes nebandęs, ne, bet, nu, man taip. Bet iš esmės, va, jeigu greitai padaryti, taip. Tada, va, kažkoks būtų tada naujas pasaulis, va, va, kažkas tokio. Kol kas nežinau, pas mane aliansium yra greitis, nes nėra logistikos, ne, nėra bet, nieko. Bet aš labai džiaugiuosi, kad tu tai paminėjai, nes iš tikrųjų ir aš dažnai sakau žmonėm, kad dėl ko, pavyzdžiui, kai kurie žmonės neturi tiek daug pardavimų, neturi tiek daug rezultato, dėl to, kad jie gyvena, kaip ir tu sakai, tą praeitim, kada pasirinkimo nebuvo, buvo dvi parduotuvės tik tai, arba trys tinklinio marketingo kompanijos ir tu nori, nenori privalėjai pirkti iš tos vienos kompanijos. Dabar, kadangi pasiūlo yra didžiulė, tu turi padaryti žmogui, kad būtų paprasčiau, nes žmogaus smegenys yra su, taip padarytas, kad jisai ieškotų pačio lengviausio kelio. Lengviausias kelias – nedaryti nieko arba pasirinkti patį lengviausią. Tai net jeigu tu turi geresnės kokybės produktą, kuris yra žemesnė kaina ar panašiai, jeigu žmogus bus parduotuvėj kažkur po ranka, jis pirks prastesnį produktą, kad paprasčiausiai jam lengviau būtų. Tai kaip ir, kad man patiko, ką tu ką tik paminėjai, dėl to, kad aš irgi žmonėms sakau, jūs turite padaryti, kad žmogui būtų lengva nusipirkti tavo produktą, kad žmogui būtų lengva rasti tavo verslą. Nes vėlgi, kaip dabar, jeigu šitiek žmonių ieško galimybę susidirbti iš namų, o tu sėdi ir neduodi tos informacijos, nes tu įsivaizduoji, kad visi ir taip žino, kad aš užsiėmu tinkliniu marketingu. Visi nežino. Žinai, jeigu aš paimčiau tavo 50 draugų iš Facebook'o ir sakyčiau, pasakyk man, ką kiekvienas iš jų dirba, kokią specialybę. Tu sakytum, aš nežinau. Lygiai taip pat ir tavo draugai nežino, ko tu užsiimi. Tai žinai, čia va, kad padaryti, kad būtų žmonėm lengva rasti tą informaciją, tai čia yra, aš manau, labai didžiulis dalykas. Biškelį, galbūt, krypstant nuo temos, Jevgenijau, tu esi parašęs jau tris knygas. Visų pirma, kas tave, kodėl tu nusprendė jas parašyti ir paskiau, ar bus ketvirta? Taip, aš ketvirtą rašau, aš jau pasirašiau su Alma Litera sutartį. Jie nori mano ketvirtą spausdinį. Super. Ja, tai vat, jau ketvirtą, taip, penktą žinau, bus apie ką. Nu, Žinai, čia vat klausimas, kaip atsakyti. Aišku, aš atsakysiu, žinai, nu tiesa, bet aš visada kaip atsakinėjus, stengiuosi, kad tai būtų ne šiaip pasigirti arba ten papasakot mano istoriją. Nu, realiai, nu kaip jums draugai padės mano istoriją? Aš noriu, kad mano istorija padėtų jums. Taip. Kažką suprast. Nu, kitaip tada aš jausis blogai, kai aš, nu žiūrėkit, jūs turite šeimą ar artimus draugus, tai jūsgi nu, norit, kad būtų jiems su jumis smagu. O ne bloga, arba tiesiog jūsų nėra skirtumo, ne? Jūsgi važiuos svečių, jūsgi nesidėt kampe ar tolėtė, ir paskui nu, jūs bendraujat, komunikuojat. Tai, vat, tai nebūtinai jums taip turi būti, bet žiūrėkit, kaip man. Man buvo taip. Mokymai, kodėl aš pradėjau rašinėti, ne? Tai pirmas dalykas, pamačiau, kad tai padeda žmonėm. Aš netikėjau, kad tai gali padėti. Aš galvoju, nu, gal tik tai man, ar taip toliau, nes nu, tai buvo 12 metai gal ir... Ir aš galvoju, nu, negi tai kažkom reikia dar, negi tai ne tik man veikiantis tie dalykai. Nes mes tokie vis tik egoistai, ne, iš prigimties ir galvojame, nu, tai man susitvarkysiu savo gyvenimą ir okay bus. Bet taip gavosi, kad vieni kiti pagalbos ir toliau ir paskatino realiai beveik mane privertė rašyti pirmą kartą YouTube'o ten ir taip toliau. Ja, ir, nu, aš paskui supratau, kad, nu, ir iš to pradėjau gauti tokį džiaugsmą, ne, kad iš tikrųjų padedu žmonėm, padedu ir jiem... Vau, sako, jėga, aš gal super, nu, įdomu. Ir po to aš supratau, kad kaip aš sprendžiu žmogus problemas, tai yra man duoda daug informacijos. Aš ją virškinu ir sprendžiu. Ir kai aš turiu sprendimus, aš nelabai galiu juos laikyti savyje. Tai kad, nu kaip, tu dabar aš turiu sprendimus, turiu informacijos, turiu žinių, tu nu, pradėjai norėti pasidalinti. Gerais dalykais nori pasidalinti. Nu, jeigu tu nusprendi būti geru, blogas gali būti blogais dalintis. Jo, bet jeigu nusprendė būti gerų, nu, tu kažkaip norisi padėti, aišku, reikia tai mokėti. Mes mėgstam pamokslauti, padėti tiem, kam nereikia, ne, ar kas neprašo. Mm-hmm. Ir tada aš nusprendžiu, kad YouTube'as bus mano kanalas tam, kad aš atiduočiau viską, kad turiu viską. Vat, ką žinau, atiduodu, ne, mokymai irgi taip pat, ir knygos taip pat. Mm-hmm. Ir todėl sakau, kad jeigu man ją yra kyla kažkas, aš, nu, matau knygą, kad yra apie ką parašyti, tai ta reikia, tai praver žmonėm, tai padėjo man, aš rašau. Ir aišku, žinok, Gediminai, tai bus jėkinga labai skambės, aš visada galvoju, kada tai liausis.
Niekada. Ne, nu, bet žinai, aš galvoju, tai, nu, žinai, kaip būna, op, ten trečia, okei, nu, ketvirtą jau mačiau, kad bus. Galvoju, nu, gal man neateis penktą, pats atėjo. Bet čia, aš manau, čia yra toksai natūralus dalykas, kadangi, kaip ir tu sakai, kai tu dirbi su žmonėm, jauti tos žmonės, kuriems tu padedi kokie klausimai, jie užduoda klausimus ir tau tos idėjos gimsta. Man lygiai tas pats su tinkliniu marketingu. Aš sugalvojau pirmą stovyklą daryti, bedarant pirmą stovyklą, iš klausimų jau susiformavo antra, bedarant antrą, trečią ir tos idėjos tiesiog gimsta viena po kitos. Bet draugai, tiesiog paprasčiausiai, vėlgi, čia ne tai, kad tiesiog pareklamuoti Jevgenijaus knygas ar panašiai, bet aš labai rekomenduoju jums įsigyti. Dėl ko? Patys pagalvokit, jeigu žmogus praėjo 10 metų patirtį, 15 metų patirtį, 20 metų patirtį ir tada tą patirtį sudeda į knygą, o tau ta knyga kainuoja 15, 20, 30 eurų. Ar būtų verta tau išleisti 20, 30 eurų, kad sutaupytum 10 metų nesėkmių, kad sutaupytum 10 metų darimo ne to, ką reikia daryti? Tai čia yra protų nesuvokimai. Ir žinai, iki šio laiko dažnai, kai aš bendraudau su žmonėm apie saviugdą, apie asmeninį tobulėjimą, jie sakydavo, ai, Gediminai, viskas suprantu, bet neturiu laiko. Važiuoju į darbą, žinai, vaikus vežu į mokyklą, į burelius, gimtadieniai, vestuvės, tas. Dabar jau tu niekur nevažiuoji. Laikas pradėti skaityti, laikas pradėti studijuoti, laikas pradėti save auginti ir, kaip Jevgenijus sako, ruoštis tam naujam etapui. Pasižiūrim, klausimų čia kokiu yra užduota. Žilvinas klausia tavęs, Jevgenijau. Koks būtų jūsų klausimas, sutikus būtent Richard Branson arba Bill Gates'ą? Jiems, ne? Aha. Ne, aš tik norėčiau, kad nu, klausimas, man nereikia atsakymo, nes nėra vieno atsakymo. Tarkim, taip. Richardai, kaip tu ten motyvuoji savo darbuotojus? Ne, nu, ne, aš tik norėčiau, kad galim pabūti dienos. Mhm. Vat man tik tai to norėtųsi. Super, super. Kaip manote, Donatas klausė, kaip manote, kaip bus ateityje su socialinė rūpyba priežiūra senelių namais, ar bus perspektyva tam? Nu, aišku, bus, negi jūs galvojat, kad čia senelė visi išmirs, dėlė mano. Negražus jokas, aišku, bet aišku, kad bus ir iš tikrųjų jūs turit suprasti, kad dabar trendas yra, nu, dabar neklausiu to, bet bus klausimas, ne, kokias perspektyvės profesijas. Mhm. Dažniausiai klausimas. Nu, tai aišku, tai yra kas, biotechnologijos, tai yra genetika, tai yra o ta socialinė, sveikata, ta masažai, kūnas, visi tai. Kodėl? Žmonės gyvena labai gerai ir jie nori gyventi ilgiau, nes gali savo tai leisti. Todėl atvykimai, kad gyventi ilgiau, jie turi nu, gyventi sveikiau, reiškia, rūpintis kūnų, todėl ten auginti organus, nekeisti jos ten, visus ten. O tas piliulės, tabletės, taip toliau, kas tavo prailgina savo gyvenimą ar padaro kokybiškesnių. Atitinkamai, faktas, kad, reiškia, jeigu ilgiau gyvena, reiškia, atsiras vyresniam amžiaus žmonių, kuriems reikės pagalbos. Taip, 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 100%, 100%. Taip pat tu gaudaisi, Jevgenijau, finansuose, tu supranti pinigus, tu jų, žinai, kaip juos valdyti ir panašiai. Ką tu sakytum, dabar reiktų atsižvelgti šiuo periodu, kai visi šitie nestabilumai, ta krizė, kurią, aišku, pagreitino visą šitą situaciją. Kokie būtų tavo patarimai žmonėms, elgiantis su pinigais? Ar tai būtų taupimas, ar tai būtų investicijos, ar tai būtų apskritai? Būtent kaip, ką daryti, kaip elgtis su pinigais šiuo metu? Būtent tokiu periodu, krizės periodu? Nu, matai, vėl priklauso nuo sumos, ne? Nes viena suma, žinai, jeigu milijonas, tai vieni sprendimai, jeigu tūkstantis kiti sprendimai, bet turiu aš duosiu bendrus, nes nu, toks bendras ir klausimas. Tai pirmiausia, aišku, stengiatės prie grinų. Kodėl? Nes karantinas yra beveik netolimas, yra paskelbimui ekstremalios situacijos, kada negalioja ne konstitucija, niekas. Ne, o įsijungitas karinis režimas, sakykime. Mm. Atitinkamai gali užblokuoti jūsų pinigus, panaudoti, pirkti, nežinau, ką tik norite, ginklus ten ir taip toliau. Atitinkamai, nu, saugokit save. Nes, nu, žinot, grini jo, gal jų neprims parduotuvė, bet vis tiek, ką nors duosit, ką nors nupirksit, pas kur nors mačiūtė maisto, ten kūro ar kažką pas kaimyną. Nes visgi tai nupinimas. Jeigu taip žiūrėt drausis, nu, tai aišku, turėkit dolerių, eurų, svarų. Svarai labai gerai, turėtų dabar viskas ten pas jūs išaukti. Nu, turiu minį atžvilgių su eurais ir doleriais. Jo, jo, pas jūs gerai, gerai, aš irgi ten su Anglija turiu ir įmonę viską, tai jo, irgi taip galvoju visai gerai. Nieks nežino, kas bus, susidarys sienos, gal taps, nes, nu, jis stipri, viskas pasie yra vietoj, ten nieko jai netrūksta, dominuojantį tokią valstybę. Tai va, tai tokie dalykai. Toliau dėl investicijų, tai aišku, dabar nieko nereikia investuoti, todėl kad
Viskas, jau vėlų, vėlų ir iš tikrųjų nereikia nieko pirkti laukti, nes jau kelia bankai procentus, palūkanas jau kelia, ką daro per kiekvieną krizę, kas atrodo keista, ne? Turėtų mažinti padėti, kelia, iš tikrųjų, tai yra, nu, ir... O palauk, o tai bankai neturi tavo interesų galvoje, jie nenori tik tavim pasirūpinti ir tau padėti? Taip, taip, taiška, taip, jie tik apie tave galvoja, kaip to geriau būtų. O, taip. Supratau, supratau. Galiausiai, labai nenoriu, gerbiu tavo laiką, Evgenijau, žinau, kad tu užimtas žmogus, bet galiausiai galbūt paskutinis toksai žodis, žinai, ką tu dabar patartum žmonėm, nes, žinai, žmonės gyvena tokioje nežinioje ir kai yra nežinia, sako, vien, turbūt didžiausia, stresingiausia situacija žmogui, kai jisai nežino, kas bus, kas vyksta, taip toliau. Tai būtent visiems tiem žmonėm, kurie yra dabar toj situacijai, kurie sėdi namuose, užsibarikadavę, nesupranta, kas čia bus, kaip čia judėti toliau, tai tu, ką tu parekomenduotum? Aišku, ne vienas iš mūsų mes neturim tenai kažkokio magiško kamulio ir nematom tos ateities, bet ką tu pats darai šiuo metu, šiuo laikotarpiu ir ką tu rekomenduotum va žmonėms, kaip elgtis, kaip save, kaip sakant, laikyti šioje situacijoje? Nu, aišku, iš karto ištrinti visus tos, kad man šiandien svarbu, man valgyti nėra ką. Va čia yra pats baisiausias, ką galit padaryti savo gyvenimą. Nes ten niekada nėra sprendimų. Tai yra amžinas stresas, kaip ir paminėjai. Amžinas stresas. Tai man ir kada čia skaityti knygų, man reikia čia, pas mane nėra darbo, ką aš darysiu. Tai, nu, tai, tai kad tu stresuosi, ten bijosi ir šokinėsi, o nedarysi tą, ką aš pasakysiu, parekomenduosiu, tai ir ten ir liksi. Ir ta situacija blogės, tai ką, ką reikia daryti, tai visada reikia daryti. Tai čia nėra jokios filosofijos, nors kartais ten mane ten tėtis koks nors sako, nu tai tau gerai, tu ten filosofijom gyveni. Nes 7 metų tai iškai kitaip supranta pasaulį. Ja, tau gerai, sakau, jo, bet aš negyvenu šią dieną, ar negyvenu mėnesių atlyginimu, aš priimu valios sprendimą, valingas sprendimas savo gyvenime kažkada ir sakau, aš nenoriu taip gyventi nuo mėnesio iki mėnesio, nuo atlyginimo iki atlyginimo arba stresą. Nenoriu. Ir tada pradėjau jo ieškoti tų žinių, ieškoti tos informacijos, kad a, kaip gyventi kitaip. Jums nereikia to ieškoti, aš jums pasakysiu. Nereikės tiek kelio. Kaip ir sakai, kas yra mokymai? Mokymai sutrumpina jūsų kelią iki tikslo. X šimtas ten kartų, tūkstantis kartų. Tikrai, nu, dėl to mokintis reikia. Žiūrėkite. Pirmiausia, jūs turite susirasti savo tikslą. Tiksla ne, man reikia dabar babkių, ar man kaip man čia išgyventi, tai ne tikslas. Tikslas kažkoks toks, pavyzdžiui, tinkamas, ne, tinkamas. Aš noriu nesirūpinti dėl pinigų. Suprantu, jis į pozityvą eina. Ką aš galiu padaryti, kad nejaučiu stresą dėl pinigų. Kurių, pavyzdžiui, gal dabar vat, dar gal dar turite, bet tai dar mėnesis 2, 3, 4, 5, nemokės atlyginimo, ką daryti. Mm-hmm. Ne, revoliucija, nu ką ta revoliucija, neįspėjau. Jo, tai vat, reiškia, aš noriu gyventi tokį gyvenimą, kad nu, turėti, nežinau, visada valgyti, mokesčius, taip turiu, bent minimaliai. Ok, tai jis randa tikslas. Taip. Ir tada, dėka to tikslo, dėka link to tikslo, jūs turite iškoti sufokusuotai tik tai tą informaciją ir tas žinias, kurios veda jūs tenai. Tai yra, o kokios profesijos? O kokias veiklos, kokie verslai, kokie projektai, kokios komandos, kokio amatininko darbas gali man suteikti tokio būdo gyvenimą. Nu, tarkim, kažkoks tai minimumas, nuo kažko reikia pradėti. Nu, aš pradėjau nuo tokio paprasčiausio dalyko. Super. Tik tai taip, jokių Facebook, jokių Instagram, jokių nieko, tik tai fokusu. Vat mus pradėjo žiūrėti, žiūrėt, jie šneka, progresuot, kilt, žiūri jos. Jeigu mes čia apie politiką išjungėm. Yeah. Vat aš taip elgiuosi, tiesiog tatualus filtravimas viso še, kas netinka ten, kur aš netampu laimingas, pilnas meilės, einantis prie savo tikslų. Nu, žmogus ko nori gyvenime, kokio jis tik prasmė, nori duosiu jums prasmę gyvenime. Jūs sakot, nėra prasmės, laimingum. Taip, taip. Tai nežalojant save, narkotika, alkoholis, nežalojant savęs, laimingu būti. Viskas. Ir pilnų meilės. Kas yra meilė? Turiu energijos, myliu kitus, myliu save, pasitikiu savimi. Vat pil, viskas. Ir tada, ar galite jūs dirbdami nemėgimą darbą, gyvendami kažkur, o dabar stresą, dėvė mano, kada pasibės krizė, tai jūs negalite būti nei laimingi, nei ką. Tai reiškia, jeigu jums nemotyvuoja kažkokie tikslai, o tu sakysi, tu toks proto žmogus galbūt, tau tik tikslai. Ne, aš darau tam, kad būtų laimingi. Taip, taip.
O ne dėl to, kad kažką, kas tas protas. Protas mane vedė universitetus, į visokius ten karjerą ir ką. Nepadarė laimingų. Ne, aš sakau, kad visi tokie. Šitiem viskas ok. Teisingai. Iš manęs toks patarimas, jis man veikia ir aš manau, kad jis veikia visi. Ir labai geras patarimas. Teisingai. Aš iš tikrųjų atvirai pasakęs, aš jau ilgą laiką, aš kai pradėjau domėtis saviugdą, va prieš 10 metų, kai pradėjau verslų domėtis, tuo pačiu ir saviugdą, ir aš atsimenu, žiūrėjau vieną mokymą ir pasakė, žinai, kad nekiškit negatyvios informacijos. Ir aš nustau žiūrėti žinias per televizorių, skaityti laikraščius, klausyti žinių per radiją. Ir aš kažkokiu būdu vis tiek viską sužinau. Dabar nebūna taip, kad aš išeičiau ir, o, krenta meteoritas ir aš apie jį nežinau, žinai. Aš viską sužinau, bet kokia bet aš nepompuoju tos negatyvios informacijos. Tai galiausiai, Jevgenijau, prieš pabaigiant šiandien, pasidalink šiek tiek, kas yra Alliantium. Galbūt yra žmonių, kurie žiūri, kurie nežino, kas tai yra, nes man saviugda, tai kaip sakau, yra labai artimas dalykas. Ir pasidalink, kas iš viso tai yra, ką ten žmogus suras, ko jis gali tikėtis, jeigu jisai prisijungs prie Alliantium ekosistemos. Nu, Alliantium atsirado, aš iš tikrųjų, Alliantium yra ant tiek unikalus, taip, marketingas bus geras pas mus, kad knygą parašiau apie Alliantiumą projektų, kuriam nu, tik 2 metai bus rugsėjį. Tai yra deklaracija, tai yra prognozė, tai didelė rizika, kad ar mes tikrai eisim tuo keliu, bet kol kas mes einam tuo keliu. Tai yra projektas, jis nėra tokio pasaulyje, kad kažkas būtų parašęs knygą, kur jis atsidurs. Mm-hmm. Tai va čia ant tie, kodėl? Nes nu, aš daug metų tom užsiemu, suprantu, ką darau ir aš visada reaguoju į pasaulį. Pasaulis man yra žmonės, ne daiktai. Žmonės. Įvairių žmonės, bet nedaiktai. Ir aš supratau, kad tiesiog nėra vieningos sistemos, kuri duotų žmogų individualiai jam skirtą žinias ir individualiai jam skirtą pagalbą. Aš pats mokinausi mokykloje, kur buvo 32 mokiniai. Man, aišku, labai patiko, nes mane niekada neišviezo per lentos, nes 32 žmonės mokinas. Suprantate, kad tai yra beprasmis laiko švaistimas. Jūs suaugę, ok, bet ar jūs ganote, o tai jūs yra klausimas ir jūs nežinot, kur ieškoti. O šitą sistemą, jinai duodu jums atsakymus į tos klausimus. Tai yra tam tikra struktūra, vidu jūs mokinatės, bendraujat, turit lyderius, galit patys būti lyderis. Nu, tiesiog laisvai formai. Galit užsidirbti ir papildomų pajamų taip pat. Rekomenduotum Alliantium, rekomenduotum mokymus, padėdami kitiems žmonėms. Tai va tokia sistema, kaip toks atskira valstybė, vyriausybė, nu, aš tikiu, kad jinai išauks jau kažką didelio, nes jinai, nu, kam nereikia žinių, ne, kam nereikia mokymų, nu, kam, kas jau toks visiškai. Taip. Idealus. Ir apie žinias, kai eina kalba, iš kokių kursų susideda Alliantium? Nežinau, kad yra tokie kertiniai blokai būtent Alliantium, kokias sferas gyvenimo paliečia, nes gal žmonės galvoja, ai, čia, žinai, motivacija ar žinai, ir man visiškai bus nepraktiška, nenaudinga informacija. Ką jie tenai gali išmokti? Taip, nu, tai pirmiausia visi pradeda, kas visi, kai žmogus ateina į Alliantium, jisai apsižiūri, jis pabūna, ateina savaitinius susitikimus, pažiūri, kas tai per žmonės ir mato, kad nu, žmonės žino atsakymus, žmonės patenkinti, yra rezultato, kažkas uždirba pinigų, kažkas lyderis galvo nieko savo, aš irgi noriu. Mhm. Tada ateina pirmas žingsnis, emocinis intelektas. Nes jeigu jūs nesusitvarkot su savo emocijom, tai yra, jūs galima suerzinti, jūs galima supykdyti, jūs bijote, nepasitikti savim, jūs nieko nepasieks. Tiesiog tai yra nu, neįmanoma. Nu, kažkokių didesnių rezultatų ten, kažkokį gyventi kažkų pasislėpus ten už kompo galima. Sekantis etapas yra savybė, išmokti progresuoti pačiam. Taip. Pačiam, dirbti su savimi. Žinot, kad darbas su savimi, ne visi supranta, bet darbas su savimi tai yra mokėti keistis. Naudosiu jums tokį trigerį. Žmonės, kurie, vat aš duodu tokį, nu, klausimą. Mhm. Jo, pabandykit savo atsakyti, čia nerašykite, bet tiesiog atsakykite savo. Kada jūs suprantat, kad jūs mokinatės? Dažniausiai žmonės sako, nu kaip, skaitau knygas, ten žiūriu, YouTube, taip toliau. Ne. Tada, kad tu pasikeiti. Jeigu tu pasikeiti, tu mokiniesi. A jeigu tu žiūri, skaitai, tu rinki informaciją. Jėga. Tai va čia yra kriterijus. Čia gali testuoti visus žmonės, ar jie adekvatos, Gediminai. Tai va, tu mokiniesi tik tada, kada tu pasikeiti. Tai yra, aš duodu kaip. Perskaityk knygą, kaip mes trukyti, rukai. Čia informacija. Perskaityk knygą, kaip mes trukyti, metėjai. Pasikeitė. Okay. Ir reiškia taip pat, tai va, yra va, tada mokinėsi. Tie kursai sukurti taip, kad jūs negalite nesikeisti. Tiesiog jie yra nu, labai galingi, jums nėra užduočių. Aš niekada nekenčiau užduočių pamokų daryti, žinai, dėlėštukų zubrinti. Nėra. Yra ką daryti, bet ten tai viskas pateikta, kad tu pradedi mąstyti, o kodėl aš šito nesupratau, o tik čia logiška ta. Ir tai yra pokytis, kai tu mastai, tau galva net gali skaudėti dėl naujos informacijos ir tau
keičiasi. Ir tu sakai, viskas, aš negaliu būti, kas buvau. Va čia yra pokytis. Bet tai aš jau daugybę, nu, aš visą gyvenimą jau prie tų knygų rašymą, kaip tu paminėjai, labai gerai, ačiū tau. Ir prie mokymų kūrimo, čia ne šiaip savo aš kažkur, taip, čia su tūkstančiai žmonių. Pas ne vien iš tinklo rinkodaros tūkstančiai žmonių praėjo, nes aš direktorius ten visokius deimantus, ko tik nėra. Jėga. Daug labai, žinai, ir vis, nu, nuostabu, visi, kuo aukštesnis lyderis, tu nuostabesnis žmogus. Taip, nes jis užaugęs. Kosmos. Tai emocijos, saviugda, kas sako po to? Santykiai, komunikacija, santykiai. Tai yra bendravimas, kaip mokėti suprasti žmonės, kaip su jais komunikuoti, kodėl vieni ir kiti daro vienokius ar kitus dalykus. O nesakyti, tas durnas, tas idiotas, ieško kažkokio nuostabumo. Visur yra motyvai. Ir, aišku, sekantis žingsnis tai yra materialumas, pinigai, karjera, verslas. Kas yra pinigai, hierarchija, pardavimai, kaip ir ką, kaip produktų, nu, visi tokie dalykai. Tai yra, nu, jeigu visus mokymus sudėti, beveik, jo, 9 mėnesiai galvasi. Tai, bet ten jūs neprivalote, jūs galite norėti, galite nenorėti, čia jūsų pasirinkimas. Bet čia yra bazė, pamatas, stuburas. Ir dabar naujas kažkoks kursas prisidėjo, ne? Pats paskutinis. Apie jaunimą turiminį? Apie sveikatą turiminį. Nu tai taip, pas mus ne. Nu, žiūrėkit, ekosistema dabar, na, šios metus eina visi geriausi lektoriai, kurie yra, ir mes renkame pačius geriausius, kurie lyg sistemai. Kad jūs nebūtų tokių feikų ir taip toliau, kur dabar čia daug kas apsirengi, išlipsiu, sėdėjai ir aš jau čia mokinu. Ne. Tokie. Ir atsiras naujų kursų. Atsirado grožio kursas, atsiras mitybos kursas. Viską to, ko reikia man žmogų. Nu, ar nereikia mitybą, reikia suprasti, žinoma, kaip tavo kūno, ne, ką valgyti, kas tinkama ar taip toliau. Sportas bus visas tas tikslingai iš pačių geriausių profesionalų, tas, kas geriausia jums. Jėga. Draugai, tikiuosi gavote kalną naudos, užsirašyte idėjų taip toliau. Labai labai prašau, padarykite paslaugą, pasidalinkite šią transliaciją. Tikrai nebijoju, kad jūsų draugam, pažįstamiam komandos nariam bus naudinga taip pat. Jeigu turėsite daugiau klausimų, galite susirasti Jevgenijų Facebook'e. Yra puslapis Jevgenijus Černiš. Ten galite followinti, laikinti daug irgi informacijos. Sužinokite daugiau, susisiekite, tikrai įsigykite knygas, paskaitykite. O mes paskiau vienam iš komentatorių atsiusim PDF elektroninę Jevgenijos knygą. Galėsit paskaityti čia. O Gediminai, tu galėsit atsiūs man video ar kažkaip aš išėsiu? Žinoma, nėra kalbos. Ką, Jevgenijau, ačiū tau labai už tavo laiką, už tavo įžvalgas, už tavo informaciją, labai visą laiką malonu su tavim pabendrauti. Geros dienos tau. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū draugai, naudokitės, mokinkitės, eisim kartu į šviesesnį rytojų. Ačiū. Čia. Iki.